Šešios šalys nutraukė diplomatinius ryšius su Kataru, kaltindamos šią artimųjų rytų šalį remiant teroristus. Kaltindamos regiono destabilizavimu, diplomatinį bendradarbiavimą su Kataru sustabdė Libija, Jemenas, Saudo Arabija, Egiptas, Bahreinas ir Jungtiniai Arabų Emiratai. Šalys teigia, kad Kataras remia teroristinės grupuotės, tarp jų musulmonų brolyje Al-Qaida Islamo valstybę. Kataras šiuos kaltinimus neigia. Saudo Arabija taip pat uždarė savo sienas, nutraukdama susisiekimą su Kataru žeme, jūra ir oru. Pareigūnų teigimu šių veiksmų imamasi siekiant apsaugoti nacionalinį saugumą nuo terorizmo ir ekstremizmo pavojaus. Egiptas taip pat uždarė savo oro erdvę ir uostus visiems pervežimams iš Kataro. Saudo Arabijos piliečiams draudžiama keliauti į Katarą. Mūsų šalies piliečiai esantys Katare iš jo turi išvykti per 14 dienų. Saudo Arabijoje esantys Kataro piliečiai turi 14 dienų išvykti, o atvykti ar keliauti per mūsų šalį negali.